kaimo tualetai. Buvo pastatyti ir mokytojams, ir vaikams. Ir nepatikėsit galbūt, bet per 2,5 metų iš tų 5 durų esu atvėręs tik vienas. Tai dar yra kertelių, kaip sakant, kuriuose nesu apsilankęs. Jo, buvo jie uždengti čia šakom, tai teko atidengti šakas, nusivalyti stogą ir tuo pačiu, sakom su Linu, ai, kraigo dangtį pasidarom. Tokį, nežinau, laikina, nelaikina, bent kuriam tai laikui, bet sakau, iš kokių tai antrinių žalyvų. O antrinės žalyvos buvo panaudotas tos lentos iš vilos pakalimo apačios, kurioms yra 100 metų turbūt. Na, nes kaltos tai su keturkampiam vokiškom vinim, kurių tarybiniais laikais tikrai mažai kas naudoja, arba, nu, retai. Aš bent jau retai jie sutikdavau pas ką nors sklepuose ar garažuose ar taip toliau, tai jeigu būdavo likę, tai iš labai labai senų laikų. Tai va, vienok. Su tualetų likimu, aišku, jie jau senai nebenaudojami ir todėl kyla įvairios mintis, kaip panaudoti šitą konstrukciją naujai paskirčiai, bet dar palikim tai meditacijai, kaip dažniausiai, juk geriausios mintis gimsta kur? Tualete! Visi ten mėgstam pasėdėti ir pamąstyti. Tai va, kažką padarysim su ta konstrukcija. Tai va, norėjau pasidžiaugti, jau eina, kaip sakant, visi didieji galai pabaigon, o pabaigon buvo privesta ir paskutinė galinė siena daržinės. Konstrukciškai jinai pabaigta, sudėjom statramšius, balkius ir taip toliau, ir na, niekur nedingsi, teks turėti tokią propelerinę sieną. Tik tai vartams reikės kažką sugalvoti konstrukciškai, kad būtų teisingai, nes vis tiek duris bus sunku vartus varstyti. Tai, bet prie to dar prieisim, bet aš tiesiog džiaugiuosi, galima sakyti, konstrukcinis darbas su Linu, kuris dabar jau ilsisi po obelim. Jo, dienelė buvo tokia, intensyvi, bet iš tikrųjų labai maloni širdžiai, kada tokie dideli darbai, kurie iš tikrųjų pradžioj labai labai gazdino, bet šast su geru talkininku ir nuovokiu ir veikliu, tai vat ir viskas mums pasidaro dviese komandiškai, viską darant, apsvarstant, pasijokiant ir taip toliau. Tai va, judėsim toliau su kitais darbeliais. Kultūriniai klodai ir atradimai. Visokių buteliukų, ką jau kalbėti apie gelžgalius, bet taip ir nepabėgu nuo sklepo skliauto. Tai praeitoj ir už praeitoj serijai tikrai matėt, buvo kultūrinio klodo iki pat čia. Tai čia kiek? Nu, 0,5 metro. Nukasėm ir atvėrėm dar vieną praėjimą ir tokį šiokį nelygų paviršių, bet kaip sakau, sklepos manęs nepaleidžia taip lengvai, o vis tiek norėsis naudoti šitą plotą kažkokiems ar tai padėjimams, sudėjimams, tai priejau išvados, kad na, kol yra prieitos rankos čia ir kol, kaip sakant, yra prieimas prie vietos, reikia padaryti darbą. O darbas toks, kad vis dėlto nutariau, kad reikia išsilyginti visą tą paviršių, nes vis tiek bus reikalų poreikis, ar tai kažkam pasidėti, ar tai daržovėm ir taip toliau ir taip toliau. Nes jeigu tik paliksi, kaip visada, apaugs, apsidėlios ir po to, kaip sakam, nusitęs ir rankos neprieis. Tai va, dabar gal ne toj pat čia pulsim su Linu tą reikalą daryti,
Nes kol truputį iš ryto linojo, išleisiu parodyti, tai paėmėm ir šį čia nuo prausyklos, nusiardėm jau gerokai supuvusias vėjalentas ir kaip matėt, praeitoj serijoje rodžiau ten toj palėpėlį, ten vapsvos labai mėgsta gyvent ir jų čia dūzgė, kai tik tai pradedam judėti su Lino, tai va taip va ir reikia apsirengti kaip reikia pagal poreikį, kad apsisaugot, nes kitaip jos neduoda. Na, neduoda dirbt normaliai, bet vis tiek reikia dabar kipti ir pasidaryti tas vėjalentės, kad, kaip sakant, dar kurti tą estetinį vaizdą, negali čia taip viską taip aptrupėjusiai, apirėjusiai. Vienok, tai dabar saulutė išlindo, sklepo skliautas paruoštas tolimesniam darbui, o dabar prie vėjalenčių. Klepas, jisai, sakau, kaip kokia tai, nežinau, įtraukianti skylė ir nepaleidžia. Taip, prieš keletą serijų buvau užsiminęs apie vokiečių sukurtą drenavimo visą sistemą. Tai va, matosi, pa apačia yra betoninės grindis, netgi vietiniai sako, kurie čia tą reikalą pamatė, sako, nėra matę niekur tokio dalyko, kad po apačio būtų betonas, o tada vienaip plytos sudėtos, o viršum sudėta vat ir visa drenavimo oro srautų sistema. Aišku, kažkiek yra užakę, kažkiek yra prinešta žemė per laiką, na, bet iš principo taip laikosi sausuma. Tai nutariam dar padaryti viską normaliai iki galo ir kaip sakant, viskas, tegul būna, nes jeigu aš čia paliksiu, tai vėlgi liksi, neaišku kada. Tai va, išlupam labiausiai sutrupėjusias plytas ir dar visokie, vat, matosi tarp akmenų tarpeliai, čia grindyse. Nu ir čia, kas įdomiausia, vėlgi tokia niša su vyrių laikikliais. Ir galvojam, nu kam čia galėjo būti šitokia nedidelė niša. Nežinau, jinai čia va, per pusantros plytos, tai čia sakykim 40 plus minus centimetrų. Ir priėm nu vienintelė mums suvokiamos prielaidos, kad tai galėjo būti ledo šaldytuvas, šaldiklis, sakykim taip. Kaip senais laikais darydavo iš upės ežerų, išsipjaudavo luitus ledo ir ką, šiaudai ledas ir taip, kaip sakant, būdavo visada ne tik papildomai šalta čia vidui, bet ir tas pats ledas juk būdavo naudojamas maisto gamybai ir taip toliau, tai na, mūsų tokia išvada. Tad dabar bandysim tikėtinai paskutinį reikalą su sklepu ir, sakau, užbaigti jį norisi galutinai. Maišyklė jau maišosi, dabar kelnes paruoštas, nesumaišykit su tom kelnėm. Kelnė tai įrankis mūrymo, vis nežinau. Ir va, parodysiu kelnę. Ir jo, susinešom dar ir trūkstamo plytų kiekį ir kimbam viską čia užbaigti, uždrėbti ir palikti. O čia, kaip matot, kuo puikiausiai atmūrita arka, jau irgi brizgų padengta, baigia išdžiūti šitam pakankamai vėsiam ir reikiamos drėgmės sklepe.
prie bet kurių statybų visada lieka plytgalių. Na, turiu omeny mūrimo statybų, kur tai yra daroma. Tai va, kaip timelapse turbūt matėsi vakar, su Linu pasikėlėm kantą, tam kad žinotume lygį. O šiandien aš jau vienas paėmiau ir pasidariau savo tokią arabišką mozaiką. Iš ne visų, bet didžiosios dalies jau plytgalių, galim sakyti, jau irgi toksai tvarus išsikuopimas nuo jų. Ir panaudojimas norimos plokštumos sukūrimui. Tai va, tai dabar, kaip sakant, turiu lygį, nuo kurio reikia tik tai dabar išsilieti viską ir liesiu tokį pusiau betoną, galim sakyti. Vis tiek reikia truputį čia kietesnio paviršiaus, vis tiek čia bus kas nors ir sunkesnio, ir lengvesnio dedama. Ir prie to paties priejau išvados, kad gal visai neblogai būtų truputį čia tą skliautą, kiek galiu prieiti dabar. Nežinau, ar šiandien dar bus jėgų ir ūpo tai padaryti, nes čia vis tiek ne viena maišyklė su jais. Tai, bet vis tiek reikės padaryti tokį betoninį brizgą. Betoninį arba, sakykim, kietesnio skiedinio brizgą užtepti, vis tiek reikia tie tarpai tokie, na jie nėra laisvi, bet vis tiek neblogai būtų duoti tokį kaip plevelę su cementu užtvirtinti tas senas plytas, vat kaip atmūrytoje ta dalyje. Na, manau, kad kažkas gausis. Tai va, noriu jums kaip visada padėkoti už pridedamus nykščius. Parašykit komentarą. Tikrai labai, labai visada įdomu ir tai net padeda. Jūs taip parašydami komentarą prisidedat prie mano video didesnio matomumo ir YouTube'as supranta, kad tai vertas turinys žiūrėjimui. Jeigu taip aišku manote, tad parašykit, pasidalinkit su draugais ir ačiū jums tie, kurie paremia Patreon ir Contribee platformos. Dėkui ir iki sekančios serijos.